Volkswagen Charan, Seattle Alhambra ir Ford Galaxy. Trys beveik identiški automobiliai, kurie skiriasi pagrinde tik kosmetiškai, buvo pradėti gaminti 1996 metais. Vėliau šie modeliai buvo kelis kartus atnaujinti, o nuo 2000-ųjų, nors ir Seattle Alhambra ir Volkswagen Charan išliko broliai dviniai, tačiau Ford Galaxy truputį pasikeitė. Ir Alhambra, ir Charanai praktiškai nesikeitė per visą gamybos periodą iki pat 2010 metų. Tiesa, modeliai buvo atnaujinti ne tik 2000-aisiais, bet ir 2003 metais. Pasikeitė automobilio priekis, tai yra žibintai, grotelės, buferiai, galinės lempos taip pat pasikeitė, kai kurie dalykai viduje keitėsi nežymiai, tačiau bendra automobilio proporcija, visas jo siluetas, išliko visas toks pat net 14 metų. Akivaizdi šio modelio vizitinė kortelė yra praktiškumas ir erdvumas. Kitaip sakant, tai yra praktiškai šiltnamis ant ratų. Tik pažiūrėkite, kokio dydžio yra visi šio automobilio stiklai. Visai nenuostabu, kad šis modelis dominavo taksi parkuose ir vis dar dominuoja ūkiškų gyventojų garažuose. Kad jau užsiminiau apie praktiškumą, pasižiūrėkime, kas vyksta šio automobilio viduje. Ką siūlo vairuotojam Alhambra arba Charanas arba Ford Galaxy. Iš tikrųjų, kaip matome, čia lengvai telpa 7 žmonės ir netgi šiose sėdynėse gali atsisėsti ne tik maži vaikai, bet ir suaugę keleiviai. Žinoma, nebus pati komfortiškiausia kelionė, bet vis šis tas. Taip pat lieka šiek tiek vietos pasidėti savo daiktams. Tiesa, šitas sėdynės galima išimti ir bus gerokai daugiau vietos parsivežti nors ir normaliam baldui komplektui iš baldų parduotuvės. Ant galinių šio automobilio sėdynių tikrai įsitaisys 3 suaugę keleiviai. Kiekvienas turi nemažai vietos kojoms bei galvai. Čia atsisėdęs asmuo turės galbūt įtraukti savo pečius, jeigu kartais keliauja trise šioje sėdynių eilėje. Taip pat čia yra ir štai tokie staliukai su amortizatorium, kur galite pasistatyti savo kavos puodelį, bet vandens buteliukas čia nesilaiko. Taip pat, jeigu keliaujate keturiese ir sėdite gale dviese, tai šią atramą galite nulenkti ir turėsite tokį pusiau porankį. Taip pat galėsite pasistatyti savo gėrimą, bet pastabdžius jisai gali nuvirsti. Kitas įdomus dalykas yra nugaros atrama. Galima ją atsilenkti, tad šio automobilio vidurinė sėdinių eilė yra tikras transformeris. O dabar patikrinsime mitą, ar gali suaugęs keleivis atsisėsti ant pačios paskutinės sėdynių eilės. Nugaros atlošas susilanksto, pakėlus kitą svirtelę sėdynę pasikelia. Įlipti iš tikrųjų tikrai nesunku. Ir užfiksuoju sėdynę. Taip pat atlenkiu nugaros atlošą. Ir juokas juokais, bet aš jaučiuosi visai patogiai. Turiu porankį, turiu kur pasidėti kitą ranką. Žinokit, tikrai ne pats blogiausias variantas, jeigu dažnai keliaujate septyniese. Taksi vairuotojai šios automobilius tikrai mėgdavo dėl to, kad viduje įsitaisyti yra patogu. Sėdinė reguliuojasi įvairiomis kryptimis, taip pat ir vairo ratas. Lengva susirasti savo patogią vairavimo poziciją, atsiveria neblogas matomumas visomis kryptimis. Ir šio automobilio salonas taip pat yra labai praktiškas. Štai pavyzdžiui, vandens buteliuką galite pasidėti kur tik tais norite. Durų kišenės yra tiesiog milžiniškos. Taip pat čia yra 2 puodelių laikikliai, kur galite įsidėti tą vandens buteliuką. Daiktadėžė ši yra iš mažesnių, tačiau čia taip pat jį galite sutalpinti. Tiesa, reiktų išsiimti kai kurios daiktus iš tenais. Savo asmeninius daiktus, tai yra mobilų telefoną ir piniginę, galite įsidėti į štai šią vietą. Arba yra durise papildomos kišenėlės, kurios atsidaro ir ten galima pasidėti daiktus, jos užsidaro, jų net nesimatys iš lauko. Tai jeigu norite saugiai pasidėti kažką, dėkite į štai šias vietas. Visas šio automobilio interjeras yra labai primityvus, čia nėra kažkokių prabangių medžiagų. Jos yra truputį minkštos kai kuriuose vietose, tokios atrodo atsparios nusidėvėjimui. Tikrai patiks ūkiškiems žmonėms, kurie pastoji vežiojasi visokius raktus, įrankius ir panašiai. Bet surinkimo kokybė yra vidutiniška. Kai kurios detalės tarpusavyje kratosi, juda, nusitrina visokios ikonėlės.
Šio automobilio valdymas iš tikrųjų yra labai paprastas, nesudėtingas. Labai gelbsti tai, kad, kaip ir jau anksčiau minėjau, yra erdvus priekiniai stiklai, visi stiklai yra erdvus ir labai per juos viskas gerai matosi. Netgi aš, mėgdamas žemesnę sėdėjimo poziciją, šiame automobilyje truputį pasikėliau sėdynę tam, kad dar geriau matyčiau tai, kas darosi už langų, kas darosi aplinkui. Manevruoti yra nesunku, vairo ratas sukasi tikrai lengvai, mechaninė pavarų svirtis valdosi normaliai, nieko čia tikrai nėra ypatingo. Pats važiavimo komfortas yra vidutiniškas, šis automobilis per kelio nelygumus tikrai neplaukia ir juos gana pastebimai perskaito. Tikrai visi viduje sėdintys žmonės pajus, kad pervažiavo per kažką išsikišusio arba per kažkokią duobę. Šio automobilio garso izoliacija tikrai nėra labai gera, kadangi jo priekis yra pakankamai platus, didelis, langas taip pat didelis, tad įsibėgėjus galima girdėti truputį švilpiantį vėją, taip pat patenka ir padangų keliamas triukšmas, na ir be abejo, nuolatinis jūsų palydovas bus dyzelinio variklio klaksėjimas. Šio automobilio funkcijų valdymas yra paprastas, labai primityvus, toks kaip visuose senesniuose automobiliuose. Ant mygtukų yra aiškiai parodyta, kas ką daro, nėra jokių liečiamų ekranų, tad norint pasikeisti klimato kontrolės valdymą, tiesiog pasispaudinėkite kelis mygtukus ir viskas iš tikrųjų yra tikrai, tikrai paprasta. Volkswagen Charan, Seattle Hambra bei Ford Galaxy buvo gaminami beveik 1,5 dešimtmečio. Ir žmonės tokius automobilius pirko todėl, kad šio vienatūrio formulė visiškai atitiko jų lūkesčius. Negana to, ilgas gamybos periodas reiškia, kad šių modelių rinkoje yra ir labai pigių, ir vidutinių, ir brangesnių. Atramos, amortizatorių atramos priekinės yra įdėtos to paties automobilio Volkswagen Golf. Taigi vienas iš didžiausių ir dažniausiai pasitaikančių šitam automobiliu gedimų pakabos dalyje yra viršutinės amortizatorių atramos priekinės pusės. Taip pat yra problemų su vairo traukutėmis, stabilizatoriaus traukėmis ir žinoma su kitais kai kuriais pakabos elementais. Tai yra galiniai silent blokai sudyla po 250-300 tūkstančių ir vairo kolonėlė reikia remontuoti. Taigi pati pakaba nėra atspari ir nėra pritaikyta tokio svorio ir vadinkime tokios talpos automobiliui. Varikliai yra kelių modifikacijų. Populiariausias variklis yra 1,9 TDI, tai yra tas pats variklis kaip Volkswagen Golf. Tas pats variklis buvo naudojamas ir Volkswagen Charan automobiliuose. Taigi Seato variklis, kaip ir kitų automobilių, priklauso nuo pravažiuoto kilometrų skaičiaus. Jeigu automobilis pravažiavo daugiau negu 200 tūkstančių, didelė tikimybė, kad šiam automobiliui reikės keisti kuro siurblio tarpinę. Taip pat yra problemų su turbinomis. Pravažiavus daugiau negu 250 tūkstančių tenka remontuoti turbiną. Pravažiavus daugiau negu 200 tūkstančių kilometrų tenka remontuoti purkštukus. Tai yra tipiniai gedimai šitokiai automobiliams su tokiais varikliais. Ką dar galėčiau paminėti apie šį automobilį? Rankinio stabdžio lynas taip sumontuotas, kad dėja rankinis stabdis dažnai stringa, jeigu jo nenaudosite. Važiuojant šito automobiliu, naudokit rankinį stabdį, nes tu nepravažiavus nei 200 tūkstančių, teks jį keisti. Na ir galinės pakabos silent blokai taip pat nėra tvirti šitame automobilyje, jos reikalinga remontuoti. Taigi, jeigu padaryti išvadą, šitas automobilis yra geras pakankamai, kol yra naujas, kol pravažiavęs nedaug kilometrų, tačiau pravažiavus daugiau kilometrų, jo kokybė staiga pradeda blogėti.